dvi karalystės. Ar nežinote, kad neteisieji nepaveldės Dievo karalystės? Egzistuoja dvi karalystės. Pirmoji – velnio karalystė. Evangelijoje Viešpats velnią vadina šio pasaulio nuodėmės ir nepaklusnumo karalystės kunigaikščiu. Visi gyvename velnio karalystėje iki Dievo karalystės atėjimo. Žmonės šioje karalystėje gyvena nevienodai. Tikintieji, gyvendami velnio karalystėje, kasdien ištvermingai kovoja su nuodėme, priešinasi kūno geiduliams bei pasaulio gundimams. Nepaisant to, kokie pamaldos būtume, pikti ketinimai visada siekia mus užvaldyti. Dievo karalystė nuolat kovoja su velnio karalystė. Išlieka ir išgelbėjami yra tie, kurie kovoja dėl to, kad Dievo karalystė didėtų. Antroji karalystė priklauso Dievui. Tai tiesos ir teisumo karalystė, apie kurią Kristus kalba. Jūs pirmiausia ieškokite Dievo karalystės ir jo teisumo. Kas yra Dievo teisumas? Tai būsena, kai mumyse nebelieka nuodėmės, kai visi kūno nariai, talentai ir galios tarnauja Dievui, tampa jam pavaldžios. Tada turime pakankamai jėgų tarti kartu su Pauliumi. Aš gyvenu, tačiau nebe aš, o manyje gyvena Kristus. Tai vyksta, kai leidžiamės valdomi ne nuodėmės, bet pasikliaujame Kristumi ir jo malone. Dievo karalystėje viešpatauja ramybė, darna, nuolankumas, tyrumas, meilė ir kitos vertybės. Nėra pykčio, neapykantos, netyrumo ir panašių blogybių. Tegul kiekvienas žmogus ištiria save, kuria kryptimi jis renkasi eiti. Taip jis žinos, kuriai karalystei priklauso. Visagalė amžinasis Dieve, per savo šventąją dvasą tu visą krikščioniją pašventini ir valdai. Išgirs mūsų maldas ir gailestingai padėk, kad per tavo malonę jis su visais nariais tau tarnautų tikrame tikėjime. Meldžiame to per tavo Sūnų Jėzų Kristų mūsų viešpatį, kuris gyvena ir viešpatauja su tavimi ir šventąja dvasia. Vienas Dievas per amžių amžių.